Tarptautinės moterų solidarumo dienos proga gražiausi padėkos žodžiai, gėlės ir sveikinimai jums, mielos moteris. Kovo 6-ąją iškilmingo vakaro metu kartu išrinkime kilniausią Šiaulių apskrities moterį, kuriai bus suteiktas Moteris Saulė 2014 titulas. Lietuvos estrados princai – Radžis. Ir Vytis Cicinas su šokių grupe Rokada visiems dovanos puikia nuotaika ir populiariausias savo dainas. Visų mėgiamos melodijos užkariaus kiekvieno klausytojo širdį. Renginį organizuoja Šiaulių apskrities televizija. Renginio vieta – Saulės koncertų salė. Bilietus platina bilietupasaulis.lt.